Dažnai, kadangi aš dabar ir vedu kursą jaunimui, tai yra moksleiviam, ir klausia vėlgi, kaip man pasiekti, kaip man būti, ko aš noriu ir iš vis, ko aš noriu būti. Ir aš sakau, kad tai nesvarbu, kad tu įsirinksi. Tas pats verslininkas tai yra profesija ir iš vis viskas yra profesija. Klausimas svarbiausias – profesionalumas. An kiek tu esi profesionalas tame, ką tu darai. Tai vienintelis kriterijus. Paimkime futbolo komandas. Yra kažkokia futbolo komanda, kur dirba 10 tūkstančių eurų per metus. Ir yra Barcelona, kur yra futbolistai, jo, kurie uždirba 50 milijonų į metus. Likti galvą tą patį ir kojas tokias pačios rankos, bet profesionalumas. Ir todėl, jeigu jūs tapsite profesionalais, bet kokios srityje, jūs turėsite ką tik norite. Todėl profesionalumas tai svarbiausias kriterijas pasiekti savo rezultatų. O jau kokią profesiją ar ką jūs pasirinksite, tai visiškai nesvarbu. Svarbiausia, kad jūs ugdytumėt savo profesionalumą, būtumėt geriausiu tenai. Nieko nuo jo nepasakiau liktai, bet kažkodėl tai mažai žmonių tai daro. Mažai žmonių ieško. Mažai žmonių randa ir eina iki galo. Viskas jūsų rankose.